Reklamos grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną, bet Safe Lietuvos krepšinio lyga baigėsi rinktinių pertraukos savaitgalinės, bet Safe LKL kovų dozės ir vėl jūsų dėmesį. Galėjo Pasvalio pieno žvaigždės, kiek netikėtai, 80-74. Evaldas Šaulys atakuoja krepšį iš toli, pataiko. Tai buvo trečioji, beje, Neptūno pergalė. Pažiūrė. Šaulys krašte, 3 taškai. Oi, antrą tritaškį gauna. Šenakas. Metrikis turi erdvės. Puikiai, su bonusu. Situacija pačiam ir gėlai. Identiška atakos pabaiga. Ir tokia pati reikšmė tie pat. O taip ir yra. Stankevičius prie Minielės, o šis simsis iniciatyvas. Ojojoj, kaip lengvai. Ir sunku prieš Gabrielių Maldūną. 2+1. Antrą kartą susikūrė Valinska. Galėtų bandyti to naudotis. Pažiūrė, gražu. Kokia greita buvo verpstė. Čia įsiginyboje, Slavinskas lieka su Lipkevičium. Nesužda kamuolys ten Šaulys. Ir Benas Griciūnas. Vėl Pažiūrė nesiryžo atiduot kamulio. Iki galo žaidžia Tadas ir viskas čia gerai. Tu tas taip. Taip toli gintis prieš Gytį. Nesusikalba Mažeika su Šauliu. Ir už tai moka 3 taškais. Prieš mūsų skaičių, dabar 13. Gricinas tvarkasi su Venskum. Vėl Margirio Normanto gera pagalba. Klaidas Metrikis. Stabiuosi, kaip daug erdvės. Dabar Griciūnas buvo palikęs Gyčiui. Mažeika jo antrasis bandymas. Atsakymas lygiai toks pat. Neptūnas ir trečias, bene, ar jau ketvirtas Neptūnas buvo Lietkabelio gynybos. Tas pats buvo ir su Kauno Žalgiriu, beje, ten dar iškiau tai matėsi. Barnesas atsidaro iš tolimo nuotolio. Mažeikos rankos greitesnės, jeigu bus ginčas su kamuoliu žais Lietkabelis. Šaulys. Normantui atitenka šis saldainiukas. Rungtynės meno Europos taurėje irgi kartą super sužaidė. Gytis Masiulis. Griciūnas iki galo. Bando gelmeriu. Šaulys, jam derinukas. Pristaiko. Evaldas Šaulys. Ketvirtojo kėlinio starte Neptūno puolimas buvo visiškai sustojęs. Finalesas iš toli. 3 taškai. 10 taškų skirtumas. 90-80. Tokiu rezultatu baigėsi šios rungtynės.